Tai jūsų laiboju. Ai, ne, šiandien darbo diena. Čia dirbo, tai čia nieko dirbo. Visiek, ne darbo diena. Aš šiandien dirbo. Prosekiūtų ir rakų. Jas. Thank you.
jau groja grupė prostitutą. Sveikinu visus, kurie sėdi prie stalų ir kurie stovi. Tikim, kad turėsim gerą vakarą kartu. Thank you.
Ačiū, ačiū. Thank you.
Ačiū viską.
pažinsite. Aš tikiuosi. Thank you.
pat žmogų, kuris saugo mus, kad jis nesuplėštų net į gabalus. Aš visą gėmą atsipistę. Yeah.
negirdėjau. Thank you.
burė formas, kur ką tik koncertavo grupę Prosekiūdą. Mes jau čia turim pasimėti. Čia yra grupė Prosekiūdą ir mes esam demontata ir tai pirmasis interviu su grupė Prosekiūdą. Tai paprašysim jos pristatyti, nes jie koncertavo tikriausiai pagal gan ilgas patas. Tai štai aš čia turiu merą ir tikriausiai pristatys visą grupę. Sveiki, aš yra Giedrius, grojantis bosinė gitara, yra Benas, vokalas, ir Vladas Rūpnas, mušomėjai. Tai, grupė Prosekiūdą, kuri nesnai išleido antrąjį savo demo juostą. Ir, na, klausimai, jūs turit gan ilgą programą, kurią sugrojate čia fort, ir kas planuoja daryti dabar? Išleidėte kažkokį pasiūlymą iš kažkokį kompaniją įrašą, planuojate rašyti kažkokį? Įrašų kompanijas mes esame įsiuntę, laukiam atsakymą, bet neaišku, ar tai 200% gausim atsakymą. Programa buvo daryta ne tik pagal demo, mes praktiškai negrojom iš demo naujų dainų, mes grojom visiškai, kaip pasakyti, klubinę muziką, kad būtų prieinama visai liaudžiai. Ir kad patiem būtų gera groti. Jo, kaip jums konceptas šiandien? Cool. Cool, labai gera publika. Jums našiai irgi pateiksimo. Čia yra iš visų. Normaliai. Čia visą laiką yra cool. Kas yra, niekada nesavys. O mes turim čia jų menedžerį. Gražiai, tik čia. Ne, aš nesu jų menedžeris, aš esu kažkai... Ne, aš jų menedžeris. Mes tik zatėjinė. Šitos įstaigos, reiškia, jūs įmoglintuosiu. O menedžeris, aš nežinau, ar jie turi, gal neturi, nes... Čia yra, aš manau, jauna grupė ir stengiasi kviesti jaunas grupės, kad galėtų pasirodyti, pasireikšti visiems. Matytų jas, vat, šitą grupę, Forte pirmą kartą groja šitą grupę, nu, aš manau, kad publikos nemažai fanų susirinko ir neblogai pasirodė, mano manimo, kaip pirmą kartą. Jo, kaip tu suradai iš tikrųjų? Nu, tai rasti nesunku, čia visi mes Kaune gyvenam. Patys lendam. Daugiausiai kit lenda vienas kitam, žinai. Kita kartą, žinai, nesinori, žinai, bet o ką darysi? Jo, okei, čia buvo gražus ir noros mes pamatysim jį, nes Forte tikrai daug nuostabių grupių ir mes... Jūs rytoj gal pasirodysit? Nežinau, gal pasirodysit. Ir dar dvi grupės mes kartu sėdėjom. Ok, tai mes grįžtam prie Prosekiūdą ir klausim, kaip susirinko šitą nuo Hebra, nes sudėtis tikrai atsinaujina po senesnį Prosekiūdą. Bet meras, kai buvo senas narys ir liko, iš tikrųjų šitas Prosekiūdą, ar esi papasakot, kaip tu suradai kitus? Nelengvai. Nelengvai. Iš tikrųjų, tai gana ilga istorija, čia ne visiems bus įdomu. Tai trumpai, kad nors sukalbėjai? Keista, labai pasakot. Nu, žodžiu, mes kartu su Giedrim susidėjom, kažkada bandėm kurti Prosekiūdorius, tenais grojom trash metalą ir kad būtų labai įspūdingai. Paskui Benas atėjo pas mus ir mūsų įtaką labai patiko jo man vokalas ir mes gal tarpusavį sanderį pasidarėm šiaip. Jisai norėjo savo kvestus, kad gyvendinti, mes norėjom Prosekiūdorius. Ir žodžiu, vis tiek nėra Lietuvai labai gerų muzikantų, taip kad vienas kitam padedam ir aš labai džiaugiuosi už juos. O Vladas, jisai atėjo neseniai, jis atėjo jo į parduotuvę ir mes susitarėm pasikalbėti, sako, reikia muzikanto mušamų ir sako, ką sako. Aš esu. O, kaip jie pačios. Jo, Vladai, kaip tu Prosekiūdai? Nu, kaip su Hebras? Nu, viskas tvarkoja, yra pačiam ką padirbti, pasimokyti, kadangi pirmus rock kūrinius sugrojau 70 metais su Švabais. Tai Virgis ir Eimis, kurie jau išvažiavo iš Štatus. Tais laikais mes grodavom Cepelinus, kitus. O paskutinių laikų dešimtmetį ar daugiau grojau džiadą. O dabar noriu vėlgi grįžti prie toms muzikos. Labai esu sportiškas ir noriu tą savo energiją išlėti.
Čia yra visiškai kitas grojimas, skiriasi nuo džiazo. Aišku, čia yra energijos reikia daugiau, čia yra pasiruošimų reikia daugiau ir yra ką dar pasimokyti, sakau. Dabartinis rok, tai ne 70 metų rokas. Čia jau daugiau reikia techniškai padirbti ir kažkokį tai kankano breikų išmokti. Mušamieji instrumentai turi skambėti šiandien rok muzika yra šiek tiek kitokia. Tas link barabano. Ir jau paklaus Beno, kaip jis pas mus atėjo? Ja, Beno, kaip tu atsidūrai, kaip čia atsidūrai? Kaip aš atėjau, pakvietė mane ir man buvo proga. Man aš tikrai irgi mokausi, nes labai visai kitas galimybės kažkaip atradau savį diapazonę balsą labai daug. Patinka man viskas, man tiesiog ir trumpai ir draugai esam visi ir nežinau, kiek gyvos taip prosekundai, man patinka. Ja, kaip galvojat, ką jūs kiekvienas atnešėt į prosekutorius susibūrę? Oi, geras planas. Variklis. Geras variklis. Nu, ką nors sakė. Kiekvienas atnešė ką? Nu, nesavės, ką tu davi į prosekutorius? Aš ką daviau prosekutorius? Taip. Jiems nemirti. Daviau jiems gyvybę toliau. Vystyti, aišku, su jų pagalba, su tų draugų. Taip, bosas, kad... Kartas klausimus. Viskas klausimus. Na, o ką? Tvarkos mane. Šiaip, jie yra, galima sakyti, labiau į profesionalus, nes jie mokėsi. Nu, sakysim, jaunieji profesionalai, man asmeniškai jie, kaip teisybė, kaip tiešiu dabar, davė tvarkos muzikoje, tvarkos. Vladas irgi atvyko labai pedantiškas pas mus ir dėl tvarkos, dėl susigrūjimo griebė mus tiesiog už gerklės. Taip, kad šalia super profesionalas atgyvenęs. No. Atgyvenęs savo profesionalumu. No. Čia tik prasybė viskas iš naujo. Gerai, tai buvo pajauka. O šiaip... Truputį gal per griežtas būnų kartais. Jo, truputėlį. Na, tai viskas. Na, ir čia ateina, čia praeina viskas. Tik kreipti nereikia dėmesio. Taip, o kaip jūs apibūdinate dabartinę prosekutorių grojimo stilių? O, tai nėra nei trešos. Jo. Ekspresija. Duodam į klyną. Koncertus pradė, kad jūs tikrai labai šaunis vibratorių. Kokie jūsų artimiausi planai iš tikrųjų? Ką jūs bandysite dabar daryti? Toliau koncertuoti. Kviesti kažkas. Taip. Važiuosim, bandysim po Lietuvą. Kaip sakant, kur yra vietų? Kur tu šių vietų? Ten važiuosim pakoncertuoti. Aišku, dar ir kabliai būtų faina pakoncertuoti. Lange Vilniuje. Žemaitija gal laukia, Panevėžys. Nu, bandysim kažką nemėgoto. Tai vis dėlto yra savaime ir dona mūsų. Nes mes turim jam užsidirbti, nors tai yra sunki duona iš tikrųjų muzikantų. Aišku, programą keisim, aš manau, nes dabar reikėjo tą programą padaryti tam, kad susibūrti, kad būtų kažkoks kolektyvas. Tai žiūrėjom tą, kitą, trečią, o ateityje tai reikės kažką tai naujo ieškoti. Aš manau. Čia jūs kažką žiūrėjo per dėžę tokį ir kas palinkėtumėt tiem žiūrojom, kurie ką tik pamatys, tikriausiai pamatys jūsų koncertą vis ir tikriausiai nustebs, kad yra tokia grupė prosekutor, kuri atsikūrė ir dabar tikrai labai šauniai groja. Ir ką jūs jiems palinkės, iš tikrųjų? Aš visų pir palinkėčiau taip, kad jūs... Palinkės už visus palinkės. Kiekvienas galėsit palinkėti. Aš čiūnė. Aš norėčiau, kad labiau atsirastų ir daugiau prieitų žmonių ir klausytų, kad tai yra gyva muzika ir jinai nemirus. Rock muzika yra nemirus. Ok, toliau. Sekantis. Ne. Vėl žodį, pasakyti. Labas. Laikykit, keep the faith, keep on rocking, va, ką anglų kalbą moti, pasižiūrėkit žodinę. Vienu žodžiu, publika, nepalikit mūsų ramybėj, ieškokit mus, susitarsim, susišnekėsim. Mes mylim jūs. Ar mes dar čia turim? Sporto menedžerį, ką jūs palinkėtų visom grupėm, kurios tik pradeda groti? Norėčiau palinkėti visom grupėm, kad jos ieškotų savo garso daugiau, o ne, reiškia, nestengtųsi pamėgžiuoti kitų grupių garsus, ten ypatingai vakarietiškų, ten, nu, nepradėtų nuo coverių savo, reiškia, kūrybos, dar nepadarė nei vieno žingsnio, o jau, žinai, va čia yra toks noras mano, galbūt, kad jie visi pradėtų kažkokį tai
pradžią darytų nuo kažkokių paprastų tokių dalykų, tiesiog elementoriškų, bet tai būtų iš širdies tie dalykai. Yeah.